Nepastovus žmogus, bet iš tikrųjų gal šiek tiek ne taip. Aš kitaip pasakyčiau. Ir kalbėsiu, aišku, nuo savęs, nu, arba nuo tokių kaip aš. Kažkada, kažkokia momente, galbūt pradžiai tai buvo nesamoningai, vaikystėje, paauglystėje, kažkas gal aplinkę suformavo, gal karma tokia, ne, tu jauti, kad tu kažkaip nepataikai tą srovę arba tą masę, kaip visi. Pastovi kažkas negana, kažką keiti, įsigalvoji, išsigalvoji ir tai, kai nekeista, nesibaigia su vaikystė, ne, kai vaikai, jie pastovi nabodu, labai daug energijos, atsakomybė nėra, ten, nežinau, uždirbti nereikia ir, aišku, jie jų gyvenimo žaidimas. Bet žiūri, pastebi, kad tau 15, 16, 20, 25, 30, 35, tu toks pat. Kažko kovoji, darai, bandai, griūni, vėl, ir aišku, dažniausiai nesigauna, dažniausiai viskas ne taip, kaip tu įsivaizduoji, ir kiti galbūt, kurie niekada nieko nedarė, pasirinko kažką tai vieną darbą, ir dabar dirbo, gal net pasistoti namo, tu vis dar kažkur ten gyveni, nuomojasi, ne, kažkas jau turi ten sodą, arba medžiai išaugo ir žiūri, va, ryte, kaip gražu, o tie, kad tie žmonės, tie visi nepastovus ir tokie, jo, jie dar vis kažkur keliauja, kažką daro. Bet čia geisminis principas netoks. Principas toksai, kas mane skatina. Tai du dalykai. Pirmas dalykas, kad aš geriau mirsiu mūšyje, bet mūšyje nestresia. Ar aš nepanašus turbūt įstrasuojantį žmogų, kuris nepatenkėtas kaip gyvena ir kad mane gyvenimas daužia ir dėvė mano, kada tai pasibaigs. Ne, aš pats einu į mūšį, aš pats kovoju, aš pats rizikuoju, aš pats kažką darau naujo ir ko toliau tu daugiau. Aš mirsiu geriau mūšyje bandydamas kažką padaryti, negu mirsiu nieko nepatyręs. Tai pirmas, kas mane skatina ir kas mane, ir galbūt irgi jūs, kas mane žiūri. Antras dalykas, aš kaip pagalvoju, kad man kem penki ir mano likimas priklauso nuo darbdavio arba vadovo, kuris gal net jaunesnis už mane ir kuris gali sakyti, tu atleistas, kad mano likimas vyro kem penkių, keturiasdešimties ar šešiasdešimties metų priklauso nuo kažko kito, tai mane skatina judėti į priekį. Niekada taip nebus.